Ai, trauk. Tai. Kai tik paimsi, atversi į save kortelę, aš kartu nuimu taimę. Jeigu būna koja aukštai iškelta ir bando žaidėjas sužaisti teisėjas, ką švilpia? Pavojinga žaidimas. Ne, ne, ne. Yra pražanga, ginčo kamuolys ir... Pasmūs. Taip, jeigu tu prasižengi grubiai, gauni ne raudoną kortelę, bet... Geltoną? Jo, jeigu būna prasižengi, tarkim, į šalia būdos aikštelės, vartininkas stato ką? Senelį. Taip, tarkim, jeigu tu mušini į vartus, bet nuo gynėjo atšoka ir įkrenta į vartus. Rikošetas. Teisingai. Jeigu būna, mes dažnai žaidžiam, pasistatom ant 16 ir reikia pataikyti į... Šta, virpsta, skirsinį. Jo, ir tai smūgioja stipriai, kad supliešit gali vartų. Tinkla. Jo, ir daugyti tiesiog į diktavardis. Tinklas. Jo. Mokykloje naudodavai, kai brėždavai. Liniuotę. Kai vyksta fotosesija, bet visi būna, visi žaidėjai. Komandos nuotrauka? Jo. Gauna geriausias žaidėjas pasaulyje. Tai Ballon d'Oras? Jo, bet lietuviškai. Auksinis kamuolys? Jo. Taip. Teisėjai šoniniai bėgiojas. Asistentas. Ne, turi ją rankose. Ai, vėlevėlė. Kitaip? Vėlevėlė. Taip sunkesnė žaidėjas. Tu bandyk aiškinti. Nėra kai. Asistentai turi rankose. Jo. Vėlevėlė ir ką čia? Gerai, kitas bus. Kai baigi mokyklą gauni ką? Diplomą. Tiesinkai. Žaidėjai už tokį klubą pirmoji lygai. Vilniaus Vytis. Pasiruošęs duarą? Ja. Tave pakvietė rytį ir tu pasirašėjai? Kontraktą. Tik tavardis? Kontraktas. Jeigu tave nori kitas klubas nupirkti, tai yra vadinamas? Transferis. O lietuviškai? Perėjimas. Jo. Tarkim, Hermis yra mūsų komandos. Remės? Jo. Tarkim, jeigu tau teisėjas nori neparodyti geltonos kortelės, jis tave tiesiog? Perspė. Jo. Kad būtum sveikesnis ir geriau jaustumės, ką vartoji? Vandenį. Ne, bet... Papildus. Tabletės kitai vadinasi. Vitaminai. Jo. Jeigu varžovai skersuoja kamuolį ir tau netyčiai įkrenta įsivartus nuo tavęs, kas tai yra? Įvardys savus vartus. Jo. Lietuviškai podcastas. Tinklalaidė. Singai. Aš gavau dabar ant rankos nešiuosiu. Kapitono raištė. Singai. Vaisius apvalus toks. Obolys. Tu esi vienaskaita, kas ant klubo herbo yra? Riteris. Singai. Dabar buvo surengta rinktinės. Konferencija. Dar vienas žodis prieš tai. Spaudos konferencija. Singai. Ir... Kaip tik buvo sąrašas į ką surinkti? Į rinktinę. Pilnai? Lietuvos rinktinę. Dar yra. Lietuvos nacionalinę rinktinę. Gerai, teisingai. Pasiruošęs vėl? Da. Bet aš laimiu kol kas, nes jis nepaaiškina. Ką asistėjo asistentai turi? Vėl. Teisingai. Jeigu kamuolys užrieda už šoninės linijas, tai yra... Autas. Užribis. Teisingai. Galutinis rungtynių. Rezultatas. Atsimini Kazlauskas su Slingardu, kai gavo raudonos kortelę. Sukipišavo, taip. Jo, tai čia buvo kas? Ne sportinis veiksmas? Ne. Žaidėjų? Konfliktas. Ne. Gerai, jeigu tu pastabdai kamuolį, tai blogai pastabdai kamuolį, tai yra kas? Klaida. Ne, pala. Jeigu tu gerai moki elgtis su kamuoliu, tai yra vadinama tavo kaip žaidėjas. Technika. Teisingai. Jeigu tu... Į pataikai ne į skersinį, bet į kitą vartų konstantį. Virpsta. Teisingai. Ir bandom... Ne, šitą nepaaiškinsiu jau. Baigim. Slyginam. Kas tam buvo? Pašalinimas. Žaidėjų pašalinimas. Lemimas. Nu, pasiruošiu. Kaip vadinasi, toks yra žargoninis žodis, kur rašo rezultatą? Tablo. Teisingai.
prieš varžybas rinktinėse gėdam. Himna. Singai. Padidi ką kontrakto apačioje? Parašo. Singai. Žinai tą dainą? Parašyk man. Laišką iš Paryžiaus. Singai. Instagramas yra kas? Socialinis tinklas. Kitai biški? Socialinė platforma. Dar kitaip? Kaip kitaip dar? Nu, pavyzdžiui, Facebook'as, Instagram'as yra kas? Programėlė? Ne. Socialinis eina žodis? Taip, teisingai antrą žodį pakeisti. Socialinis tinklas. Šiandien, vat kas vyksta? Kaip pas mus vadinasi? Dabar, va čia? Jo. Visa diena. Socialinė medija. Taip, teisingai. Ir paskutinis, kai tave atvažiuoja agentas žiūrėt. Skautingas. Teisingai, viskas. Polėjas, tarkim, pelno įvartį, ką jisai daro? Džiaugiasi. O ką daro, kad pelnytų įvartį? Muša įvartį. Kitaip? Smūgiuoja įvartį. Teisingai. Tarkim, Novikovas garsus savo... Pasidžiaugimai. Freestyling, driblingu. Teisingai. Kai žadėjas įmuša 4 įvarčius, kas būtų? Pokeris. Nevoju visur. Kai 90 minutę pakelia lentelę, kas ten? Pridėtinis laikas. Singai. Tarkim, Vitkauskas neprasileidžia nei vieno įvarčio. Įšytas. Susivartas. Sus. Ir kai teisėjas pamato teisiklių pažeidimą, jisai ką? Sušilpa bauda. O kas yra, ką jisai daro? Šilpauka. Sušilpa. Kapitonas tai ne. Na, aš iš fantasy labiau klinčytas pas mane. Ne, reik lietuviškai, mes Lietuvą gyvenam. Gerai, sveikinu.